Eteryje laida Polis ant kalvos. Sveiki, broliai ir seserys. Jūsų dėmesiui laida Polis ant kalvos. Vedėjas Marius Kundratas. Biblijoje randame daug pavyzdžių apie religinę priespaudą. Izraelis Ahabo ir Jezabelės laikais, Babilono okupacija ir tremtis, judėjų ir krikščionių gyvenimas Romos imperijoje. Antra vertus, skaitome apie Dievo malonės pavyzdžius. Patriarcho Juozapo, pranašo Danieliaus, Persijos karalienės Esteros pavyzdžius, kai dievoti žmonės užtikrindavo Dievo žmonėms tikėjimo laisvę. Maža to, skaitome apie karalių Kyrą, kuris pats buvo kito tikėjimo, bet gerbė dvasinę laisvę, leisdamas savo valstybės tautoms išpažinti pačius įvairiausius tikėjimus. Šiandienos tema – religinės bendrijos Lietuvoje. Teisinė, politinė, socialinė padėtis. Mūsų pašnekovas Arnoldas Matijošius, puikiai pažįstamas mūsų radijo klausytojams. Šį sykį jį kalbiname kaip bažnyčios tarnautoją ir kaip teisininką. Labadiena. Labadiena, sveiki visi. Arnoldai, trumpai apšviesk, kokius teisinius statusus Lietuvoje šiandien turi religinės bendrijos? Taip, pirmiausia, mes pradėkime nuo Lietuvos Respublikos konstitucijos, nes joje 43 straipsnėje mes randame jau tą fundamentą, ant kurio toliau buvo kuriami įstatymai. Ir mes turime iš esmės dabar 4 lygių religinių bendrijų sistemą, juridinę prasme. Taigi 43 straipsnio pirmoje dalyje mes matome užprogramuotą, kad valstybė pripažįsta tradicinės Lietuvoje bažnyčias bei religinės organizacijas, o kitas bažnyčias ir religinės organizacijas, jeigu jos turi atramą visuomenė ir jų mokymas bei apeigos neprieštarauja įstatymui ir dorai. Tai jau pats savaime sakinio formulavimas mums kaip mokslo žmonėms, aš ir pats universitete dėstau, visada suponuoja arba sąlygoja tai, kad reikia aiškinti. Jau vien lingvistinė išraiška nėra labai aiški, kad valstybė pripažįsta, o kitas pripažįsta, bet su tam tikra sąlyga. Taigi, tų sąlygų išpildymą mes matom vieną ar kitą formą religinių bendrijų įstatymė, kuris priimtas 3 metai po konstitucijos 95 metais. Ir kas čia keisčiausia, Mariau, šitas įstatymas kontekste visų Lietuvos Respublikos įstatymų, jis vienintelis yra patyręs mažiausiai pakeitimų, kaip bebūtų. Be abejo, istorija ilga ir gal mes rasim laiko, buvo bandymas visai neseniai visiškai naują redakciją išdėstyti, bet dėl dalies religinių bendrijų pasipriešinimo taip neįvyko ir mes gyvenam su tuo 95 metų įstatymu. Ir būtent 95 metų įstatymai yra įrašytos 9 tradicinės religinės bendrijos ir tarp teisininkų nėra aišku konsensuso, bet pagal konstitucinio teismo išaiškinimą tai atitinka konstituciją tas įrašymas, nors tiesioginės bylos nebuvo, bet, sakykime, obiter dicta buvo tarp kitko pasakyta, kad jos atitinka ir kriterijų, tą ilgaamžiškumo ir žmonių kiekio, o tai yra 9, iš kurių yra, paminėkime, islamą, ir labai konkrečiai suformuluota, kad yra sunitų kryptis tikėjimo, ne bet kokia. Islamo turime judėjus, ten jau nėra sukonkretinimo, nors mes irgi galim daug kalbėti apie judėjų atšakas tikėjimo įvairias. Yra karaimai paminėti, kurie dėja kai kurių mūsų ir intelektualų, ir istorikų, kartais ir Silva Rerum vadina karaitais. Nors karaitai yra angliškas, aišku, pasakymas apie karaimus, mes lietuviai sakom karaimai. Tai yra 3 tokios, mums egzotinės tokio, kurių mes retai gal ir gatvėje matom. O visos kitos daugiau mažiau pažįstamos. Krikščionys eina pirmiausia Romos katalikų bažnyčia, tada eina graikų katalikų, toks pavadinimas, 2 katalikų, bet ir po to eina evangelikų reformatų, evangelikų liuteronų bažnyčios, kurios irgi turi tą valstybinį pripažinimą. Tai mes turim 3 nekrikščioniškas ir 6 krikščioniškas bendrijas, 9 iš viso. Pagonys nėra, beje, daug kas klausė, pagonys nėra pripažinti tradicinę bendriją. Tradicinės ir netradicinės bendrijos. Ar tai tik istorinio fakto konstatavimas, ar skiriasi teisinė šių bendrijų padėtis? Tai yra teisės, pareigos ir galimybės. Čia geras klausimas. Be abejo, tai ne tik tai pripažinimas, kuris yra tam tikras gestas valstybės pripažįstantis istorinį testinumą ir ilgus metus Lietuvoje ir mokymo tą stabilumą, tai turi tam tikrų pasiekmių kasdien gyvenant bažnyčiai. Kaip pavyzdį pateiksiu, kad Lietuvoje šalia tradicinių dar yra tokia nedidelė, bet Seimo pradėta formuoti kategorija, tai yra valstybės pripažintos religinės bendrijos. Ir Seimo nutarimuose, kada jie priima sprendimą pripažinti tam tikrą religinę bendriją, įrašo, kad tai yra Lietuvos dvasinio, kultūrinio ir socialinio paveldo dalis. Tai štai tokį paveldą turintiems bendrijų vadovams, bendrijoms suteikta teisė, pavyzdžiui, prašyti migracijos departamento
jų bendrijos nariui išduoti leidimą Lietuvoje, tuo pagrindu, kad būtent jis yra tos bendrijos narys ir jis užtikrina savo pragyvenimą, turėdamas tam tikras pajamas, galbūt iš tėvų ar iš darbo ir taip toliau, tarsi papildomas. O štai netradicinės, kurios neturi nei pripažinimo, nei nėra įrašytos į tą 9 sąrašą, jau jos turi kitų pagrindų. Jos turi rašyti migracijos departamentui prašymą, sakydami, kad tas asmuo, užsienietis, jis yra dvasininkas. Na, atrodytų skirtumas kaip ir subtilus, bet mano galva jis šiek tiek absurdiškas, nes kaip tu gali kviesti užsienietį visų pirma, kuris net nėra nariu tapęs tavo bendrijos, ir iš karto dvasininkų atvažiuoja čia tarnauti. Tai yra čia tas toks takoskyra arba žemės klausimas, sakykime, tradicinės religinės bendrijos, jos gali valstybinę žemę naudoti panaudos tvarka. Civiliniam kodekse panaudo apibrėžta kaip nemokamas naudojimas. O štai kitos visos bendrijos, jos turi nuomos sutartis sudaryti. Tai irgi yra nelygybė. O kaip su mokesčiais ir galimybė gauti valstybės paramą? Taip, čia yra įdomus klausimas. Iš tikrųjų, konstituciškai niekada nebuvo kilęs klausimas, ar parama, kurie vyriausybė kasmet skiria religinėms bendrijoms ir skiria tik tradicinėms beje, atitinka konstituciją, nes čia yra geras klausimas. Viena vertus, ta parama nėra labai didelė. Jeigu mes suponuosim, kad, sakykime, yra apie 1 milijoną katalikų, Romos katalikų, tai vyriausybė skiria apie 1 milijoną litų, skirdavo litais, dabar eurais reiktų perskaičiuoti. Tai nėra labai daug, tai, sakykime, 1 litą nuo žmogaus. 2% pajamų visos registruotos religinės bendrijos gali gauti, jos papildomai tik netradicinės turi įsiregistruoti kaip paramos ir labdaros gavėjai, bet man neteko girdėti praktikų atveju, kad būtų atsisakyta jiems suteikti tokį statusą. Tai vėl, tie 2% yra tam tikros lubos, nes kiekvienas žmogus jisai gali tik 2% savo pajamų aukoti. Tai vat, kaip klausimą suformulavai, taip ir atsakiau, kad kol kas nėra to, bet tie pinigai nėra iš esmės dideli, juk, sakykime, evangelikai reformatai, jie gaundavo po 10 000 litų į metus tą paramą, būtent dėl to, kad jie yra tradiciniai. Tai jeigu mes pažiūrėsim daugelių bažnyčių biudžetus, sakykime, iš vidaus, kaip būdami bendruomenių nariais, mes tikrai pamatysim, kad tai gana tokia juokinga suma, nes kai kurios bendruomenės mažos bendruomenės per mėnesį suaukodavo, litais, kai buvo 5000 litų, tai kas tas yra 10 000, tai yra 2 mėnesių tiesiog biudžetas, kurį duoda valstybė. Na kągi, dėkui už atsakymą ir trumpam pasitrauksime muzikiniai pertraukėliai. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Atskiras klausimas. Nors esame krikščionys, bet teisingumo dėliai. Ar nekeista, kad Lietuvoje tiek judėjų, tiek musulmonų religinės bendrijos tradicinės, o baltų tikėjimo bendrijos netradicinės? Kas be gali būti tradiciškiau už senąjį baltų tikėjimą? Taip, pažiūrėjus, iš tikrųjų, jeigu lietuvių pilietinė tauta formavosi etninės tautos pagrindų, ką ir konstitucija aiškiai sako preambulėje, kad kovoja už savo laisvę, lietuvių etninės tautos pagrindų sukūrėm Lietuvą ir jau dabar kalbam apie pilietinę sampratą tautos, į kurią įeina, ir sakykime, ir tie patys paminėti Mariau ir žydai, ir musulmonai įvairiausių tautybių, bet aišku, iš esmės kalbam apie totorius, kurie yra sunitai Lietuvoje. Kodėl atgaivintas tas tikėjimas, jis nėra. Ir čia jau juridiškai susiduriam su tam tikrais kriterijais. Ir galbūt labiausiai tie kriterijai buvo išaiškinti 2007 metais, gruodžio 6 dieną Konstitucinio teismo sprendime, kuriuo jis aiškina savo ankstesnį nutarimą. Buvo ten ginčas kilęs dėl to, ar švietimo įstatymas teisingai nustato, kad tik tradicinių religinių bendrijų tikyba dėstoma valstybės mokyklose. Tai vat, būtent šitame sprendime 2007 metų buvo užsiminta tiek apie gausą tam tikrą, negali apsiriboti keletų žmonių. Logiška, suprantama, bet vėlgi kažkokių kriterijų labai aiškių definicijų nepateikė teismas, palikdamas atvertas duris tolesnį interpretacijai. Taip pat buvo pasakyta, kad trumpalaikis bendrijos egzistavimas, jisai savaime nėra pakankamas, kad reikia žiūrėti šimtmečius. Ir va čia su pagonė, aš nesu, aišku, religijotyrininkas ir aš kalbu gal šiek tiek daugiau iš juridinės pusės, čia reiktų klausti religijos sociologų ir kitų sričių specialistų, bet galbūt yra ta bėda, kad yra didelis labai laikotarpis, ta tokia balta dėmė Lietuvos istorijoje, kada pagonys, niekaip apie save nebuvo išreiškę ar susiformavę. Dabar mes turime net keletą bendrijų, taip. Bet vėlgi čia yra fundamentali problema, kad visą konstitucinę doktriną mes matom, jinai perskaityta labai įdomiai.
religija matoma tik taip kaip organizuota apraiška bendros veiklos. Bet iš tikrųjų, žiūrėdami liberalią visuomenę, kur kiekvienas žmogus iš esmės jisai gali turėti tik įsitikinimą ir jis savo įsitikinimus vertas vienodos pagarbos negu kitas. Mes paneigiam galimybę pasverti ir pripažinti bet kokį tikėjimą, ar jis yra organizuotas ar neorganizuotas, ar jisai turi tradiciją ar neturi. Nes taip, aišku, mano gal požiūris daugiau toks iš amerikietiškos jurisprudencijos, kad bet koks žmogaus tikėjimas vertas vienodos pagarbos. Pas musgi daugiau jisai toks europinis, kada mes bandom įvertinti, ar mes sugebam su tuo tikėjimu susiliesti su kitais žmonėmis ir bendrai jį išpažinti. Daug kur Europoje būtent tas aspektas yra pripažįstamas ir dėl to paneigiamas žmogaus tas individualumas. Gal daug tų žmonių ir buvo pagoniškų įsitikinimų, jie gyvendami natūralu tiek feodaliniam sąlygom, kada buvo LDK statutai, tiek vėliau, jeigu paimsim netgi Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą, paskelbimą 1918 ir paskui atkūrimą 90-ais, tai tokiom kategorijom nebuvo mąstoma, kad čia kolektyvinis ar individualus išpažimas, mes tiesiog nebuvom prieėję savo mentalitetų iki tokios galimybės. Ir mes mąstėm tik kolektyviniam tokiom kategorijom. Grįžtant prie krikščioniškų bendrijų. Baptistų istorija Lietuvoje siekia XIX amžių. Sekmininkų, adventistų, metodistų bendrijos mažų mažiausiai 20 amžiaus pradžią. Pagal įstatymą tradicinės bendrijos pripažinimui užtenka berods 25 metų, bet visos įvardytos bendrijos laikomos netradicinėmis. Tradicinių bendrijų ratas tapo uždaras, tarsi amžinų išrinktųjų draugija. Ar tai logiška tiek moraliniu, tiek teisiniu, tiek istoriniu požiūriu? Istoriniu požiūriu mes atkreipkim dėmesį, kad ikikarinėse konstitucijose nebuvo tokio pripažinimo, kad yra tradicinės ir atitinkamai įstatymų nebuvo, bet buvo gal stipri tokia socialinė nuostata, ne, kad, sakykime, liuteronai, katalikai, tokios judėjai be abejo. Nekilo klausimas turbūt 18 metais konstitucijai, kad jie kažkokie kultai ir sektos pavojingi atėję iš vakarų ar iš rytų ir jie buvo akceptuojami visuomenės, daugiau ar mažiau. Aišku, buvo visokių trinčių ir kartais nelaidodavo katalikų klebonas, jeigu tu koks bambysas ar tai gyvenime visko. Bet ir dabar atsitinka, ar ne, koks aršesnis protestantas sako, katalikai stabmeldžiai arba atvirkščiai, sakykime, susiduriam iš tai tos pusės. Bet čia yra tas niuansas, kad, kaip minėjai, mes turim tam tikrą faktą istorinį ir kaip įvertinti. Metodistai, ar ne, jie pradžioje amžiaus jau Kaune pasistatė bažnytėlę, ten vokiečių tam gyvenam rajone Šančiuose, Slobodkiai. Ar jie kultūriškai yra Lietuvos kultūros paveldo dalis? Sakyčiau, istoriškai vertinant, be abejo. Bet juridiniam vertinime visada atsiranda tam tikri dar tokie kabliukai. Jeigu mes neturim labai aiškaus kriterijo, kuris sakytų, 100 metų pakanka, mes tada ir, kaip sakykime, galime abejoti, ar jie būtent yra tradiciniai. Tai be abejo, jie gali būti kaip adventistai, dabar Seimo pripažinti valstybės paveldo dalimi. Ir čia oksimoroniškai skamba, kad paveldo dalis, bet yra netradicinė. Su tuo aš visiškai sutinku, čia logikos nėra. Ir čia kartais teisininkam, kurie turėtų būti super logiški žmonės, jie tiesiog pamiršta paskaityti, ką jie patys parašė įstatymė, kad yra vieni tradiciniai ir kiti yra paveldo dalis, bet netradiciniai. Tai mes žaidžiam su tokiom savokom ir tiesiog susipainiojom dažnai. Čia mes jau užsiminėm apie tarpukario Lietuvą, kurioje įteisintos, tai yra registruotos religinės bendrijos turėjo lygias teises. Tiesa, būta atskirų atvejų, kai vieną ar kitą bendruomenę atsisakyta registruoti, arba ji buvo išregistruota. Ši problema kilo pagoniškam visuomių judėjimui, Biblijos tyrinėtojų draugijai, iš kurios kilo Jehovos liudytojai, taip pat daugiavardiai Moravijos brolių draugijai. Vis dėlto įteisintos bendrijos buvo lygios. Ar tai reiškia, kad demokratijos atžvilgių dabar esame žemesnėme lygyje nei tarpukariu? Demokratija, jeigu mes vien paimsim tą aspektą religinių bendrijų lygybę, juridiškai prikibti sunku. Todėl, kad būtent konstitucinė jurisprudencija sako, kad tradiciškumas nereiškia, kad kitos netradicinės bendrijos jos neturi teisių, kurios laiduojamos konstitucijoje. Aiškiai, jos jas turi. Tačiau išaiškinime yra būtent pasakyta 2007. Reiškia, kad nepribojant konstitucijai tvirtintų visoms bažnyčioms garantuojamų teisių, tradicinėms bažnyčioms gali būti užtikrinamas ir tokios teisės, kurių neturi tradicinėmis nesančios. Ir tai reiškia tai, kad tam tikros teisės tradicinėms nustatomas būtent tuo konstituciniu pagrindu, kad šios yra tradicinės. Toks daug to tokio, sakykime, motyvavimo tuo pačiu argumentu, kad jau jeigu jos tradicinės, tai savaime jos ir turi tos daugiau teisės. Ir be abejo mes galim kalbėti apie tam tikrą argumento silpnumą ar kažkokį ydingumą ir visą kitą, bet formaliai
mes negalim sakyti, kad tos kitos bažnyčios, jos nėra lygios tarpusavėje ir su kitom tradicinėm jos nėra lygios. Taigi, gana sudėtinga, aišku, brėžti takoskyros ribą, bet gal mums labiau rūpėtų tokie praktiniai aspektai, ar ne, gyvenimo, kaip Lietuvoje vyksta. Tai apie tai galima irgi kai ką pakalbėti. Na kągi, dar kartą trumpam pasitraukėme ir grįšime į eterį. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Dažniausias argumentas, grindžiant religinę diskriminaciją, destruktyvios sektos. Iš tiesų galime įvairiai vertinti tokias bendrijas kaip munistai, scientologai ar satanistai. Vienos jų griauna moralę, kitos vykdo psichologinės manipulacijas, dar kitos skatina radikalų kosmopolitizmą. Ar tuo galima grįsti kitų bendrijų diskriminaciją? Gal paprasčiau būtų išrinkti tas kelias abejotinas grupės ir palikti jas už valstybės pripažinimo ribų, o visoms kitoms užtikrinti lygias teises? Aš irgi pats šalininkas lygių teisių užtikrinimo ir galbūt tokia viena iš geresnių pasaulio valstybėse egzistuojančių modelių yra, pirmoji konstitucinė pataisa Jungtinių Amerikos valstijų, kuri iš anksto labai, sakyčiau, išmintingai, prevenciškai uždraudžia Kongresui, tai yra įstatymų leidėjui, priimti bet kokį įstatymą reguliuojantį religiją. Tai nereiškia, kad jų nėra Jungtinėse valstijose įstatymų reguliuojančių religiją, bet kiekvienu atveju jie praeina testą arba tam tikrą išbandymą teisme, bet kuriam teisme, nes ten bet koks teismas gali konstitucinę kontrolę atlikti, tik tai jau galutinė aukščiausia pasiekia Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausiam teisme. Tai ten kartais kyla, sakykime, ar gali rūkyti tam tikrą halicinogeninį tabaką ar žolės nuteistasis laisvės imum. Bet dažniausiai prieina prie tos išvados, kad jeigu tai yra jo nuoširdi tikėjimo išraiška, jis to turi teisę daryti. Bet ten labai retai yra bylos, kada konkuruoja, sakykime, bendrijos kaip pas mus, vienas su kita, kaip čia mūsų šita tema, sakykime, dabar užklausimas buvo apie tokias radikalesnės ar ne bendrijas, kurios neseniai Lietuvoje atsirado, ar nereikėtų jiem daryti tam tikrų apribojimų. Tai įsivaizduokim, kad kada konstitucijos nebuvo, ar apskritai žmogaus teisės toks buvo miglotas labai, arba jo nebuvo, savoka tokia, kaip turėjo pasielgti Judėjos valdžia. Pamatė, kad iš 30 000 Jeruzalės gyventojų 10 000 seka kažkokiu Jėzum, kuris čia ką tik apsireiškė ir supranti, ir tokia įtaka daro. Ir milijonas žmonių ateina į Paschos šventę Jeruzalėje ir čia grėsia, kad tie 10 000 jau introdukuos ir viskas. Tai, be abejo, kažką tai turėjo daryti. Bet dabar gyvendami, visiškai kitoj visuomeniai, vargu bau mes galėtume pasakyti, kad štai mes subjektyviai išsirankėjom tas tokias bendrijas, kurios mums, aišku, jos nekrikščioniškos, tai jau čia savaime blogai, ar ne? Jos su baltų tikėjimu ten mažai ką turi bendro, jau čia blogai. Iš jos ten gal iš Amerikos atėjusios, vėl aš iš Indijos, irgi kažkas tokio. Ten ahimsą praktikuoja, ar ten kokie žaliavalgiai. Ir mes turim susikūrę, iš tikrųjų, mums atrodo, kad mes objektyviai sprendžiam, bet mes labai subjektyviai sprendžiam, išeidami iš mūsų religinės, istorinės ir mūsų intelektinės patirties. Ką užgesinto, kam leis gyventi. Ir čia yra pavojus, aš manau. Bet sakysim, visiškas nereguliavimas, ar tai yra išeitis? Iš tikrųjų, visiško nereguliavimo taip ir nėra, nes juk yra pagal Europos tarybos rekomendacijas, bet kokia neregistruota religinė bendrija turi teisę gyvuoti, susirinkimus daryti ir Lietuvoje priešingai negu pas kaimynus 100 kilometrų į rytus, niekas neateis, nefilmuos iš esmės. Jeigu saugumas ir turi kažkokią informaciją apie ten, irgi teko kažkada skambino, Jehovos liudytojus klausė, apie tai, kad ten kažkokie pinigai iš kažkur ateina ir kažkur jie panaudojami. Tai be abejo, bet čia ir ūkinė veikla, kurią gali ne tik religinė bendrija užsiimti, bet kokia įmonė gali bandyti išplauti pinigus. Ir čia nebūtinai Jehovos liudytojai vien tik tuo užsiema. Čia ir socialdemokratai visokių įtarimų saugumas darė, kur tie pinigai ateina ir kaip jie išeina ir visko. Tai čia teisėsaugos institucijos nebūtinai jos turi rasti tą pamušalą religinį. Bet kur turi teisę eiti, bet sutikim, kad tokio slegiančio ir intrusyvaus labai poveikio, kad ateina ir spaudžia ir kontroliuoja ir reikia, ir dar šnipų turi, ar ne, mes nepastebim tarp religinių bendrijų. Reiškia, valdžia gana tolerantiškai elgesi su jomis ir jeigu būna kažkokie perlinkimai, kad ten šio centras buvo, ar ne, ten, kada praktikuojama tam tikri dalykai, kiek tai žmonės savanoriškai jie daro, ir kiek tai yra blogai, nes, svingeriavimas yra kriminalinis nusikaltimas. Iš esmės jie tą gal ir kažkiek daro, jie pagrindžia tą religiniais išgyvenimais, kad reikia išvaduoti kažką ten iš kūno ar iš sielos, jie tą darydavo. Bet gal detalizuok tada trumpai. Sakykime, kažkokios tai grupinės seksualinės sueities praktikos.
nes tai jų tikėjimo dalis Ošo judėjime buvo. Tai ten buvo kažkiek, kad dėl to mes negalim jūsų registruoti, nes netitinka moralės, nes vienas iš kriterijų yra ta moralė. Bet kaip pat žinai, su ta moralė Lietuvoje yra, vieniem atrodo, kad mes čia super konservatyvūs ir neregistruojam tam tikrų santokų, tai reiškia mes tą moralę gniaužiam žmonių. Ar tai čia labai subjektyvu. Ir aš manyčiau, kad ypač kada nuoširdžiai žmogus tiki, o tą nuoširdumą labai sunku iš tikrųjų kartais įvertinti. Tai bausti jo už nuoširdumą, tai prilygtų sovietiniam metodam. Ir kažko ypatingo pavojo, kad religinės bendrijos, būtent dėl to, kad jos religinės kažką blogo daro, tai Lietuvoje per tuos 25 metus nebuvo dar. Bet sakysime, tas pats musulmonų sunitų tikėjimas, jis yra pakankamai daugiaplanis. Ir jeigu mes istoriškai Lietuvoje turim iš tikrųjų nuosaikę, integruotą musulmonų sunitų bendruomenę, ar situacija nesikeis imigracijos kontekste? Ar mes esame pasiruošę spręsti tokias problemas kaip įvairūs radikalūs dvasininkai, skatinantys nepakantumą ir smurtą? Kiek teko bendrauti su musulmonais ir kai kurie save įvardina, kad būtent mes ne šiaip totoriai, bet Krymo totoriai. Čia labai skirtingas dalykas nuo Tatarstano totorių pasirodo. Religinė prasme, jie iš tikrųjų stengiasi labai atsiriboti nuo ateivių. Jie verčiau toleruos, kad jie melsis atskirai penktadienį, negu jie ten būtinai prievartą temps pas save. Tai čia, aš manau, išplaukia iš jų mentaliteto, kuris, galim sakyti, ir lietuvio mentalitetas, plačiaja prasme lietuvio. Jie gana tolerantiški. O tai, kad žmonės melsis kaip jie nori, tai mes negalim to uždrausti. Vėlgi, jeigu mes žiūrėsime į pabėgėlio fenomeną siaurąja prasme, tai pabėgėlis visada yra tik atbėgėlis ir jis turi toliau bėgti. Vėlgi, jis gauna laikiną prieglobstį tol, kol vyksta karas. Tai jeigu mes kalbam atvirkščiai apie žmonės, kurie nori pasilikti ir čia toliau, tai tada kitas dalykas, ar ne? Jie praktikuos tą tikėjimą jau Savinus ar Gedimino prospekte ar katedros aikštėje, tada mes susidarėm su įstatymu. Ar įstatymas vienodai turi netoleruoti dalykų, ar pilietis ar nepilietis? Aišku, vienodai, aš manau. Be abejo, čia ne kokia Kelno katedros naujametinė šventė. Čia yra Lietuva ir čia įstatymas yra aukščiau, dėl to mes ir turėtume būti teisinė valstybė. O tiek, kiek tie žmonės praktikuoja dalykų, kurie mums sunkiau suprantami, tai mes turim suvokti, kad mes visų religijų gerai nežinom. Ir iš kur jos ateina. Pavyzdžiui, bus pabėgėlių jezidų, taip, kurie yra labai mažai žinoma religija, bet labai sena religija ir labai savotiška. Ir beje persekiota ir Armėnijų krikščionys persekioja jezidus, ir tam pačiam Irake musulmonai jas persekioja, nes abi monoteistinės religijos žiūri labai kreivai į juos, nors ten yra tam tikrų monoteizmo irgi šaknų. O kaip su tokiom religiniam praktikom kaip halal ir košer gyvūnų skerdimo būdai, kurie, gyvūnų teisių saugotojų požiūrių yra pakankamai žiaurūs? Prisiminkim, kai mūsų seneliai ir kiaulės skersdavo lašinukam, tai nebuvo apsvaiginimo kiaulių ir nieko, ir valgėm 100 metų tos dešras, ar nežinau, jos dėl to neskanesnės buvo, kad su peiliu į širdį pataikydavo tai kiauliai, bet dabar mes darom didelį dalyką dėl to košer ir halal. Ir iš tikrųjų gaila, kad Maksimai, čia netoli mūsų didelė Maksima yra Vilniuje, pranyko tas košerinio maisto skrelis. Iš tikrųjų nusipirkdavau kai ką. Man tiesiog būdavo įdomu, kad ant kiekvienos pakuotės parašyta palaimino dvasininkas, rabinas palaimino. Tai yra gerai, neseniai buvau halal saldainukų, tokių guminukų nusipirkęs kioske. Kažkas veža, gal apskritai Europą, kadangi bendruomenė valgančių halal maistą švarų yra, Lietuvoje ir kitur, tai tiesiog buvo užrašyta arabiškai, kad čia halal guminukai, mielai sučiulpėm, nie kažko blogo nepajutom. Ir iš esmės aš galvoju, netgi jeigu žiūrint versliškai, lietuvių, kiek čia tas avių augina ir žinau pažįstamų, nėra kur jų parduoti. Ar negeriau būtų iš tikrųjų parduoti ir tiem lietuviam leisti prasigyventi? Gal ir skerst galėtų tikrai musulmonas, jeigu tai reikalaujama pagal jų kanonus. Bet mes tame, aš, sakykime, nesu toks juristas, kuris labai sureikšmintų gyvūnų teises ir sulygintų jas su žmonių. Vis dėlto, išeinant iš krikščionybės pozicijų, gyvūnas yra gyvūnas, jį sukūrė Dievas gyvūnų ir žmogus yra žmogus, kurį Dievas sukūrė pagal savo atvaizdą. Kągi, dar trumpam pasitrauksime ir grįšime į eterį tęsti mūsų diskusijos. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Šiandienos politinės sroves tikėjimo laisvės atžvilgių galima skirti į dvi kryptis – tradicionalistus ir liberalus. Tradicionalistai pasisako už tvirtą moralę ir šio požiūriu būtų krikščionims priimtini, bet kartu daugiau ar mažiau įtvirtina religinę diskriminaciją. Liberalai aktyviau ar pasyviau pripažįsta tikėjimo laisvę, bet kartu laisviau žiūri į moralę, pavyzdžiui, lyties etiką, abortus, azartinius lošimus.
Iš jų visų išsiskiria tautininkai, pasisakantys už klasikinę moralę ir kartu už lygias teises visoms teisėtai veikiančioms religinėms bendrijoms. Ar ši pozicija aktuali netradicinėms ir nepripažintoms bendrijoms? Ar jas tenkina dabartinė teisinė padėtis? Dauguma netradicinių už visas be abejo sunku kalbėti. Visokių yra. Bet dauguma, kad ir, sakykim, krikščionys, kurie daug netradicinės tokios evangelinės bažnyčios, kitos mėgsta save protestantais pozicionuoti, tai jie pasisako už moralę. Tik aš sakyčiau, čia skiriasi du požiūriai. Vieni yra labiau paveikti Augustino įtako į Kalvino mokymo, kad aktyvi krikščioniška pozicija, jinai išsilieja įstatymais. Ir įstatymais mes turėtume, kaip Kalvinas buvo Ženevoje įvedęs šokių draudimą ir taip toliau. Ir mes tais įstatymais turėtume, ir jie pagonims turėtų galioti. Kitagi pozicija yra daugiau matyti Dievo karalystę jau čia, šitame gyvenime, tačiau vis dėlto matyti žemę ir apskritai mūsų visuomenę ne kaip namus, o kaip laikiną viešbutį, kur mes praleidžiam tam tikras dienas laukdami viešpaties atėjimo arba bažnyčios pakėlimo į viršų. Ir labai čia patogiai įsijausti, sakykime, nerekomenduoja ta krikščioniška srovė, jie labiau sakytų, kad Dievo karalystė turi būti statoma būtent tarp tikinčiųjų, ne primetant jos, aišku, visokias taisyklės ir gerus dalykus, nes tai truputį atitraukiamos nuo Dievo pažinimo, tai viena. Antras, per daug aktyvus tas pilietinis dalyvavimas šiek tiek mus priartina prie kryžiuočių, kurie kažkada Lietuvą panašiai tai prie Dievo veda, kaip jie įsivaizdavo, suvarydami visus jų upelius ten ir baltas marškas po to išdalindami, o kaip istorikai sako, kai kurie nenorėdavo, tai dar po to pakrikštė dar ir galvą nukirsdavo. Tai ar mes taip nesielgiam civilizuočiau, bet iš esmės prievartos imperatyvas čia yra su ta pačia moralė. Juk, sakykime, tol, kol žmogus nesuvoks, kad jo seksualinis, pavyzdžiui, apsisprendimas, jisai visiškai prieštarauja Dievo įsakymams, Dievo imperatyvams, Dievo planui žmogui. Tai čia panašiai bus kaip ir su tuo krikščionio gyvenimu po KGB letena. Mes suprantam, kad KGB daro neteisingai, bet išpažįstam tai, ką mes tikim nuoširdžiai vis tiek. Tai ir tas žmogus, tol, kol jis nuoširdžiai tikės, kad jis gali taip gyventi, kiek mes jam bestuksensim ten, jis vis tiek sakys, kodėl jūs verčiat mane taip daryti? Na, iš tiesų yra Dievo pusė ir yra, sakykime, šio žemiško gyvenimo pusė. Ar tai, kad mes orientuojamės į Dievo karalystę ir gyvenimą joje, reiškia, kad mes turėtume, visiškai taip jau atsipalaiduoti ir atpalaiduoti visuomenę šitam žemiškam gyvenimui. Galų gale dar kitas klausimas, tarkim, yra reiškinių, dėl kurių teisinio uždraudimo, galima diskutuoti. Tarkim, ar turėtų valstybė drausti dviems vyrams ten tarpusavyje praktikuoti kokį nors lytinį gyvenimą, bet kitas klausimas yra propagavimas. Propagavimas tam tikrų reiškinių kaip normų. Ar čia valstybė neturėtų įsikišti? Aš manyčiau, kad valstybė turėtų įsikišti ta prasme, kad valstybė neturėtų turėti valstybinės ideologijos. Štai labai sunku pasiekti to, nes valstybinė ideologijos propagavimas mus labai kvepia tam tikrom valstybėm ir nesena praeitimi. Tai mes turėjom valstybinę ideologiją, kur viskas buvo apibrėžta, ir ką tu skaitai, ir kam tu meldiesi, ir taip toliau, ir kokie pas tave darbe kabo, kokie portretai. Visko buvo apibrėžta. Tai dabar, bet sukurti tokią valstybę, kuri neturi ideologijos ir leidžia kiekvienai visuomenės srovei ją laisvai propaguoti, konkuruoti, ginčyti, sakykime, ar ne, bet tuo pačiu išlaikyti rimtį. Tai yra ideali valstybė, gal čia Platonas apie tokią rašė ir realiai gyvenime, kaip mes nematom tokio, bet yra labai daug bandymų, mėginimų įvairiais būdais, sakykime, Prancūzijoje, nelaicizmas. Būtent jis nedraudžia tau melstis Dievui, bet jis sako, jūsų ta ideologija nebus valstybinė. Bet iš kitos pusės, kada jie pereina, jeigu jie sakytų, kad apskritai Dievo nėra ir Prancūzijos Respublika palaiko tokį teiginį laicistinį ir nesekuliarų, tai būtų neteisinga. Nes šiuo atveju jie pamirštų labai svarbę filosofinę taisyklę, kad netikėjimas, kad Dievas yra tikėjimas, kad Dievo nėra. Tai yra tikėjimas, tai yra sekuliarizmas, tai yra kažkodėl mes skaitome visada tik apie kažkokias organizuotas religijas, kurios turi dogmatus, ištikėjimo išpažinimus, istoriją, bet mes pamirstam, kad tikėjimas plačiaja prasme, jis yra nebūtinai turėjimas bendrijos, dogmų, istorijos, bet jis yra tikėjimas. Ir kartais jis yra tampa netgi valstybės politikos dalimi, kaip matom, Europos pavyzdžiais. Dėl to yra sudėtingi klausimai. Mes čia iš dalies jau
palėtėm vieną aspektą, kurį norėtųsi išplėtoti. Daugelis krikščionių matyti iš sovietmečio atsinešė socialinio pasyvumo, net uždarumo įpročius. Anot jų, krikščioniui užtenka melstis už valdžią, dirbti ir sąžiningai mokėti mokesčius. O visas valstybės ir visuomenės problemas už juos išspręs Dievas. O gal priešingai, mes krikščionys turėtume tapti Dievo bendradarbiais, kovodami už moralinės vertybės ir tikėjimo laisvę. Tai kaip sakau, Mariau, čia yra turbūt 3 pozicijos pagrindinės žmonių. Vieni, kaip sakai, užsidaro nuo visko, sako, mes tik tai melsimės. Kiti sako, mes eisim dabar, žinai, su to kryžių nešimi čia gėjų para. Trečia yra tokia srovė, gal mažai tokia save pozicionuojanti arba rašanti, kurie bando surasti tam tikrą kompromisą, nes dažniausiai tiesa slypi kažkur per vidurį, jeigu mes kalbam apie pilietinės visuomenės daugelį aspektų, ar ne, kurie sako, mes negalim būti nepilietiški, todėl kad pats šventas raštas jisai sako apie pilietiškumą. Tai aišku, nebuvo tokios sampratos, bet, pavyzdžiui, judėjai, kai buvo ištremti į Babiloną, taigi buvo įsakymas rūpintis to miesto gerovę. Ir kiti dalykai, kada jie sugrįžo, sako, tai rūpinkitės, to Jeruzalę atstatykit ir taip toliau, buvo kalbama apie aktyvų dalyvavimą. Bet iš kitos pusės, būdami tikintys žmonės, mes nepamirškim, kad yra atpirkimas įvykęs. Atpirkimas įvykęs tiek už mūsų praeitį, tiek už dabartį, tiek už ateitį. Ir gyvendami tame atpirkime mes matom ramybę, tokią, kuri viršė supratimą. Ir ta prasme, kartais mes nesuprantam, kodėl aplink mūsų neteisybė. Ir mes bandom savo tokiam žmogiškom jėgom ją užgniaužti kažkaip ir tai Dievui pateikti tokią dovaną. Bet nepamirškim, kad viskas yra Dievo rankose, reiškia, ir jeigu jis daleidžia tam tikrą neteisybę mūsų gyvenime arba tam tikrą amoralumą tame, kas yra aplink mus, mes praktiškai gyvenom taip, kaip judėjai tremtyje, kurie matė kasdien žmonės besilankstančius stabam, kai kur netaukojančius vaikus stabam, reiškia, bet jie išlaikė tą savo tikėjimą. Ar jie bandė ten tuos pagonis kažkaip tai kažkur ten nematom taip, ar ne, dažniausiai išsiliedavo, aišku, psalmėse, raudose, Jeremijo ar kitų pranašų, Dievui tas rūpestis, tas skausmas dėl to, kad vyksta aplink neteisybė. Bet kita vertus, Izaijo, atrodo, pranašystė yra pasakyta, juk Dievas leidžia lietui lyti ir saulei šviesti tiek ant teisiųjų, tiek ant neteisiųjų. Reiškia, tie žmonės, kurie kitokių įsitikinimų turi, jie neturėtų mums jų primesti ir sakyti, jūs negalite taip tikėti, jūs negalite pamokslauti. Tai prieštarautų apskritai šiuolaikiniai europiniai vizijai religijos laisvės. Ir iš kitos pusės ta religijos laisvė jinai turėtų galioti ir mums, iš mūsų pozicijos, kad mes būdami aktyvūs krikščionys, kritikuodami žmogaus pasirinkimus, bet mes neturėtume jos įsprausti į tam tikrą įstatyminę bazę. Vėlgi, mes turim dabar poligamijos draudimą, ar ne? Lietuvoje, visoje Europoje. Bet ar praktiškai jinai yra įgyvendinta? Ar policija vaikšto ir klausia, kiek tu turi meilužių? Ar tu gyveni su žmona ir turi dar meilužį? Praktiškai mes sutikim, kad taip įgyvendinti yra labai sunku ir vargu ar įmanoma, nebent mes tapsim tokia skundikų visuomenė, kaip buvo Stalino laikais, kad skambinsim policijai, žinai, ten jisai dar turi kažką tai tokio. Realiai tada mes turim tokį dalyką, kad teisė jinai veikia tiek, kiek socialinė aplinka akceptuoja taisyklę. Na kągi, dabar pasiklausysime muzikos ir grįšime apibendrinti mūsų pokalbio.